Sveiki, čia Arvidas. Ir Lukas. Mes šiandien žaisim Slendermeną ir... Komentuosim. Ir komentuosim, jo, čia skaitomas vienas iš baisiausių neseniai išleistų žaidimų. Jis yra nemokamas. Nuorodą aprašyme, aprašyme įdėsim nuorodą, kur galėsit paspausti. Ir parsisiųsti. Parsisiųsti. Uždyka. Uždyka. Tai be abejo. Žaidimas yra gan baisus, žais Arvidas, aš tik tai šalia pasėdėsiu ir panikuosiu. Dėl to, kad man jis per baisus, negaliu žaisti šito žaidimo. Sukūrė Persek Productions, gana nelabai žymi kompanija žaidimo. Žaidimo tikslas yra surinkti 8 lapelius. Taip, kas yra žiauriai, žiauriai sunku. Sunku, bet įmanoma. Žaidimo pabaigoje... Tu arba laimė, arba pralošė. Va, čia dabar pradedi žaisti ir maždaug tave rašo, kad surinkti 8 lapelius. Patartina eiti tiesiai į tualetus, dėl to, kad tualetus yra sunkiausiai paimti lapelį, tai patartina iš karto eiti į tualetą paimti tą lapelį. Paėmus, jeigu tu paėmi lapelį pirmiausia ne tualetuose, tai tau bus daug sunkiau, nes Slendermenas pradės tave gaudyti ir... tave galiausiai gali sugauti labai didelę tikimybę. Geriausiai yra paimt pirmo lapelį, nes po pirmo lapelio jis tavęs netaip smarkiai gaudo, kaip paprastai. Nu, patartina šito per daug mažiems vaikams nežaisti, dėl to, kad jis tikrai gan yra baisus. Čia nieko baisaus, tai tiesiog tu aukštas vyras su ilgom rankom ir apsiausta. Pagal legendą, Slendermenas yra tipo mažus... Mitinė būtybė. Mitinė būtybė, kuri gaudo mažus nekulosnius vaikus. Grobę. Kurie pasiklysta dažniausiai miškuose. Taip, tai tipo, kad vien tipo istorija ir moralas, kad vieniems po miškus nevaikščioti. Dar ką apie tą žaidimą. Taigi, jėjom į tualetus ir dabar apieškosim kiekvieną kampelį, nes kiekvieną kartą generuojasi vis kitaip lapukai. Mes žaidėm šitą žaidimą mažai kartų ir nedaugelį kartų pavyko sukurti video. Taip, kad tikimės, kad šis video pavyks ir kad viskas bus gerai. Gerai. Ką dar apie šitą žaidimą galim pasakyti, kad jis šiaip jo baisus yra. Ir dėl jūsų mes labai daug šiandien keliavome, kad nusipirkt tokį laidą. Tas laidas ten toks USB, kad galėtume garsą įrašinėti normalios kokybės. Reikia skubėti, nes jeigu per ilgai užtruksi, nesurinkęs nei vieno lapelio, Slendermenas gali sugauti ir žinot kaip bus. Ne, nežinau. Kaip pagauna Slendermenas, tai tiesiog vaizdas, kaip maždaug televizorius, trečią naktį įsijungi televizorių ir toksai rūkas šnipšia. Tas pats čia irgi gaunas ir paskui pamatai Slendermeną. Vienu žodžiu, tualetuose lapuko nebuvo. Kiek dabar žiūriu, jo nebuvo. Paskui paėmi pirmą lapuką ir pradės Slendermeną tave gaudyti. Taip. Ir aš man atrodo tuoj, man atrodo, kad jis tuoj mane pradės gaudyti, nes aš... labai ilgai trunkus yra pirmą lapelį. Ką dar apie žaidimą, tai žaidžiama pirmą asmens. Tai yra, kad iš žmogaus akių, tas žmogus yra maža mergaitė, čia yra lapukas parašyta, nieks neparašyta, nupiešta. Keistai nupiešta, nes darželinokai gražiau piešė. Slendermenas tikriausiai negavo pamokų piešimo. Čia Slendermenas taip pat piešė? Tai ne. Man galvo, kad supratau, kad ten maža mergaitė, bet yra nupiešta. Nu, gali būt, ką žinau. Vienu žodžiu, girdit būgnus, kurie yra gana kraupus, jie atstoja, tipo, kad Slendermenas jūs gaudo. Jau gaudo. Nu taip. Gal paskui Arvidas parodys mums, kaip yra Slendermenas, atrodo. Taip, stengsiuos. Kai einat, patartina pažiūrėti visi nugarą, nes tada maždaug matytute, kurioj vietoj, taip, matytute, kurioj vietoj yra... maždaug Slendermenas ir vienas yra iš bugų, o dar vieną lapuką Arvidas rado. Leave me alone, čia reiškia, palikit mane ramybėje. Ir yra toks bugas, kad galima Slendermeną medžių uždengti ir maždaug... Nu čia ne bugas, čia exploitas labiau. Nu gerai, exploitas. Exploit, nežinau kaip išversti lietuvių kalbą, jei žaidžiat. Jei žaidžiat, gali pakomentuot, kaip išversti exploitą į komentarą. Dėkingi būtume. Dėl lietuviškai labai gal vartosime lietuvišką kalbą. Taip.
Kur dabar eina erdvė? Taigi, ieškau kitos vietos, kur gali būti lapukai. Neturim jokio žemėlapio, internete yra pilna visokių žemėlapių, kur nurodytos vietos, kur reikia eiti. Palengvina daug labai žaidimą. O kiek tų vietų yra? Nežinau, gal. Kažkur, kai vaizdas toks pradeda mirgaliuoti, tai reiškia, kažkas lindrimanas. Taip. Ir aš, kai pradeda mirgaliuoti, reiškia, tu jį žiūri. Nu, tu rašinu, kažkur jo yra. Žaidimą kol kas galima tik tai bėgti, paimti lapukus ir šviesti prožektorių. Ir dar išjungti prožektorių galima. Taip, išjungus prožektorius, lindrimanas daug rečiau sugauna tave, bet jis vis tiek jūs... O, dar labai pasigina. Rašo, ne. Taigi čiurdit, kaip muzikėlė groja, mano ranka dabar dreba, kaip išprotėjus beždžionė. What the fuck? Ir žodžiai, iš kur tokių žodžių pasisėmė. Gerai, vienu žodžiu matot, nežinau ar matot. Nemačiau, kur yra tais. Na, tarp medžių matot, ten tiesi vidurį. Ir va, matot, uždengia medžių ir jis tada negaudo. Taigi jis, kaip matot, su... Verslininko rūbais, su kostiumu, kaip į laidotuvės atėjęs. Ilgom rankom iki kelnynių ir be snukeris. Pagaleido be akių. Tekstūros matot nėra labai tokios... Įspūdingos. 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 O tu eini prie jo? Aš noriu parodyti žiūrovantį, kas atrodo. Nėra ko čia bijot, bet visas gazdinimas yra, kad jis atsiteleportuoja tiesiai už nugaras. Labai panašu į Minecraft'o Enderman. Taip. Ten sutirpo Endermanas yra sukurtas pagal Endermano istoriją. Jo, tikriausiai. Panu žodis dabar žiūri mane, aš stengiuosi jį paslėpti. Tai bet man labai sekasi, reikia palaukti, dabėgti į kitą vietą. Gerai, tarkim. Dabar Arvidas išjungęs pražiūrės, kad mums ten mažai matosi, bet pakoreguosime video, kad jums geriau matysiu. Taigi. Jis kol kas nesimato jo, taigi einam toliau ir čia priėjom kažkokius blokus. Blokus yra kažkas. Čia būna lapukai irgi šitose vietose. Bet čia labai... Labai nervuoja, kad jų daug reikia labai daug sukaliotis ir yra tikimybė, kad pasimatys tas pats ilgarankis padaras. Su tom rankom. O kas būna, tai šiandien šiandien apie vėlgų? Neįmanoma, o blama pasimuo. Au, pa, gerai. Žodžiu, ką tik matėt, kas buvo. Dar nepagavo, bet gal pagaus. Ir persijom, nes tikrai baisu žaidimas. Atrodo, kad šiai yra žaidžia ir panašiai, bet kai patys pamėginsite, tai patikėjai. Jo, žaiskit, jei žaidžiat norit baisumo įspūdžių, tai... Siūlau žaisti naktį kokią 12 valandą, tada pajausit viską, kas įmanoma. Ir žaiskit sausinę. Jeigu turit geras sausinę, žaiskit sausinę. Kam geriau su paprastom dėl baisu? Nu, su paprastom baisu. Dėl to aš tokių žaidimų nežaučiu. O, svies, kaip mes surinkam jau? Tai visą ketą. O čia ant šono nebūna tam turinu? Kai ilgai bėgat, pasirodo, jūs labai greitai pavargstat ir jūsų bėgimui... Tai aiškiai, jis nusiteleportavo, ką tik abu sudrebėjom, kaip, nežinau... Lopai. Gerai, kur dabar bėgi? Prie mašinos? Jo. Prie mašinos mano lapia, kažko čia jis yra. Jo, jis tiesi kažkas. Ai, va, matau jūsų. Fuck. Oh, fuck! Kur jisai? Aaaa. Nėra. Maža mergaitė. Jei šitą mergaitę, kur dabar tu išėjo, tai nereikia, ko tu čia reikia. Tai va, dar viena pamoka. Paskaita. Neikit vieni į mišką. Užgavus Slenderman. Ir padarys jums laimėjus. Labai labai. Ir ką? Mane jau padarė, dėl tai nesučiau. Nu kur dabar, tu jau žinai, kam čia? Žinau, tai man reikia pabėgti, nu ką čia? Tai va, dėl tų ribų, tai yra ribos, kaip pamatyti? Ribos yra. Yra
kitur. Teleportuoti. Yra tas tvora ir tu negali per ją perlipti. Tai yra tas tvora, kad aš šiuo. Tai turėtų sukurti visą didelį žemėlapį. Šis žaidimas ne per daug ir užima, tiek jis mažiau užima. 50 megabaitų. Tai yra, suviskite čia. Suviskite kelias. Prusiu, prusiu, pirkite daugiau. Apatinio, apatinio. Oi, atsiprašau, čia yra susirimas ar ne? Ja. Tai apatinio šiokotazą nusipirkit. O galės, kaip jis arti. Rupušė. O rupus miltai, kaip jis arti bėg. O galim tu nuo pusė būti? O, va! Va, čia tvora, kur jau negalime kas. Sveiki, medžiai. Tu baimė, ne? Man atrodo, jis tuoj mane sugaus. Reikia kažkaip... Atsisuk. Va. Va. Užbuginom su medžiu. Take that, Slenderman. Gerai. Nugara irgi patartina pasi. Kaip jis neužsislėpia? Bėgom! Nugarą visą laiką šitai neikia dėl to, kad galite... Ir vėl mes prie to tunelio. Oh my god. Neikia visą laiką nugarą dėl to, kad galite susitiesi jį pamatyti, kad tikrai apsimišti. Šiauriai apsimišti. Ir niekada nesustokite eiti, nes kitaip jis sugaus. Taip ar taip, jį tikrai sugaus. Man atrodo, visų lapukų nesurinksime. Bet jei norėsite, kad mes dar kartą žaistume šitą žaidimą, tai jūs pakomentuokite, dar ką mums laikinkite ir subscribe'inkite, jei kitaip ir tada žinosime, kad ar kur, ar ne kur daugiau tokių video. Taip. Jei dar jūs norite kažkokių specifinių žaidimų, kad mes paloštume, tai jūs pakomentuokite žaidimų pavadinimą, gal ir palošim. Ar siaubo, ar nesiaubo, nesvarbu. Bet ir teletabio žaidimą duokit, mes tikrai galima pažaisti, jei jūs norite pažiūrėti mes žaidimą. Taigi, ko gero mes vaikštom ratais. Jo. Čia buvom. O! Čia žaidimą pabaigai. Pasirodė iš šono. Ir viskas, surinkom 3 lapelius iš 8. Paspaudžiat klik kantinės ir tada būna. Taip, ir tada... Pasirenki ar žaist per naują, ar... O, dar čia ekstras visokios. Normalų maudį. Vienu žodžiu gali, po to gali pasirinkti, jeigu perėjai normalų... Pasirinkti tokius lygius gali. Ja, ar sunkesnį, ar mažesnį, vienu žodžiu galėsit. Žaidimas tikrai vertas dėmesio, imkit, žaiskit, jis užlyga kol kas. Ir bijokit. Čia alfa versija ar beta? Man atrodo, jau čia pilnas. Jau pilnas? Ja. Aišku. Tai va, paspaus kredit, reikia žmonėm rodyti kredit. Taip. Na, žodžiu, sukūrė Markas J. Hadlis kažkoks. Nu, čia jau, jei ką video čia jau yra pabaiga, tai jei nenori žiūrėti, du kredit galite jau. Pasirodo ir programavo ir muziką sukūrė tas pats žmogus, o modeliavo Pau, neperskaičiu greit. Čia daug kas modeliavo, daug viso pilopo. Ne, čia tiesiog gal programas. Ir padėkoja, kad mes žaidėm ir sisiojom į apatinius. Tai va, ačiū už dėmesį. Kitas video gal kažkada bus neužilgo. Dabar tai mes susikablevę kurt video, tai kursime dažnai. O kaip vėliau bus, tai taip ir vėliau. Tai ką, viso gero. Iki.